Ne visi miltai vienodi. Vyresni, geresni. Tešla nesušoka, išsikelti moka. Ekstra. Tai Kauno grūdai. Kad nebūtų sunku atsikelti. Oilės ND3 su juodųjų ikrų aliejumi. Gerai savijautai ir normaliai imuninės sistemos veiklai palaikyti. Aš sakydavau angeliukas. O mamytė prie lango ir nelaukdavo, bet... Nu, Monika sako, nu, nežinau, kodėl aš paspaudžiau su koja mygtuką. Arašė labai. Ir netyčia, jeigu paskaitydavo komentarus. Ir jinai paskui mamytė sako, ačiū, kad tu taip leidai man. Ir jinai tokie būdavo tokio... Pavalgysiu mergaitę jos, kiniečių restorane, tokia jo meškiukas toksai. Ant jos ne karto nesu per gyvenimą pakėlus. Prieš jau balsą aš jos nesusiba, kas be būtų, visko buvo. Labas vakaras. Jos vardas mama. Šį vakarą aš sveikinuosi su Monikos Liu mama, Rita Liubinienė. Rita, nu didžiausi komplimentai, esate tokia žavinga ir galvoju, kodėl apie Moniką visi kalba, o kas pakalbės apie jūs, nes jeigu ne jūs, nebūtų Monikos, juk viskas prasideda nuo pradžios, nuo jūsų mamos, nuo jūsų močiutės. Kokia visa ta karta ir iš kur tas talentas pas Moniką? Tai pradėkim dabar nuo jūsų, o tada papasakosi truputį apie savo mamą, apie savo močiutę. Ir ar čia jūs visos tokios talentingos? Turbūt, žinot, aš kažkada pasižiūrėjau tokį filmą, gal jūs prisimenat, Mėlynoji paukštė buvo. Uh-huh. Ir ten, kai tie vaikučiai papuola į Dievo karalystę, jie visi ten sėdi debesyse ir dievulis duoda kiekvienam krepšelį. Ir tas, kuris bus nusikaltėlis, ir tas, kuris bus menininkas, mokslininkas. Ir kiekvienas atsineša savo krepšelį. Kaip talentų, taip. Mane, žinokit, tas momentas, man tokį įspūdį padarė, kad aš paskui apie kiekvieną žmogų taip ir pagalvojau, mūsų kiek 7 milijardai. Kiekvienas atsinešam savo krepšelį. Tai atsineša ar įduoda tą krepšelį? Jam įduoda ir jisai ateina į šitą pasaulį, į žemę ir atsineša tą krepšelį su savo talentais, su savo pomėgiais ir iš tikrųjų labai gražu. Tai ir aš paskui galvoju, kad kiekvienas žmogus mes atsinešam ir Monika taip pat. Ir jinai tokį krepšelį atsinešė. Visa krepšė. Vinga, jinai krepšė jo tokia. Ir tas krepšelis, aišku, susideda iš mūsų tų genų, kaip aš sakau, genai ir prigimtis, jinai dominuoja pas mus tikrai viduje. Aš iš savo mokiniuose tai matau ir savo vaikuose, aišku. Tai Monika atsinešė daugiau iš mano tėčio. Mama mano buvo pedagogė tokia, aišku, labai kūrybinga. Senelių nelabai daug žinau, aš tiesiog nelabai daug išsiklausinėjau savo mamos. Daugiau žinau iš tėčio pusės senelius ir giminaičius. Stasė Laurinaitytė tokia buvo šviesios atminties dainininkė Lietuvoje, labai žymi. Tai va, tai yra mano teta. Ir tie genai, tėtis mano dailininkas, pats muzikavo, pats rašė, pats... Proza rašė eilės, rašė, dainavo labai gražus balsas. Tai va, labai daug Monika, kai jis sako, ne tiek iš savo tėvų, kiek iš senelių pasijima genus. Taip. Tai Monika labai daug mano tėčio turi. Ir netgi vidinio labai tokio meniško polikio ir meniškos ramybės, žinokit, yra tokia dar ir meninė ramybė viduje, kada tu... generuoji savo mintis, savo visokius įspūdžius ir paskui atsivilša visą tai į kūrybą. Tai, pražiai pasakėt, meniška ramybė, ar ne? Tai čia iš senelio. Iš senelio, iš mano tėčio. Kuris kūrė, kuris rašė. Kūrėjas visiškas, tik tai tie, kad tokie laikai buvo ir nelabai tai buvo provincijoje Šilalėje. Taip. Ir labai daug tai, aišku, įrėmina žmogaus gyvenimą ir jo perspektyvą. Jisai, aišku, buvo įstojęs ir į žurnalistiką, tais laikais tie neakivaizdiniai buvo, paskui turėjo kažkokių tai silpnybių ir prarado šitos. O Monika ryšį turėjo su seneliu?
Jie nesusitiko. Aha, jie nesusitiko. Ar jie vienas kitą taip, pažino, taip, neteko. Neteko, jie nepažino, kadangi taip susiklostė. Tai žodžiu, šaknis ir kartos yra meniški, kūrybingi, dainininkai, rašytojai. Jūs taip. Pati, papasakokit šiek tiek žiūrovui, klausytojo apie save. Ką jūs veikiat? Aš mokytoja, muzikos mokytoja. Mhm. Dirbu muzikos mokykloje Juozo Karosą Klaipėdai. Mhm. Mokau mergaitės groti kanklėmis. Jūs pati grojat kanklėmis? Groju, dabar jau aišku mažiau, nes ir pirštukai nebe taip dirba, ir labai talentingi žmonės groja, aš nebegaliu, nebespėjam jau mes. Gerai, aš galvoju, taip man vaizdinys, vyras jūs gal pamatė, būsimas vyras gal grojo tada. Deja, ne, jisai mane pamatė autobuse. Aha, ne, ne romantiškai, ne su kanklėm. Ne, tikrai ne, jisai pamatė mane autobuse ir paskui mes jau akivaizdžiai susidūrėm, kur turbūt po kokių metų. Akivaizdžiai, tai buvo pirmas susitikimas autobuse. Taip, taip, pasisodino mane į savo smegenis ir laukė mūsų susitikimą. Jis pasisodino mane į smegenis. Ir žodžiu, įsiminė, pamatė, taip, reikėjo metų, taip, kad pasakytų, tu mano tikrai, būsi. Ar tikrai, kaip ten taip, buvo? Kaip ten buvo? Nes čia Monikos pradžių pradžia. Taip. Čia Monikos lemtis, jūsų visiškai, susitikimas. Tai kaip buvo? Visiškai. Ir metus, kai susitikimam parke šokiuose, aš tik grįžomės po vasaros atostogų į mokslus, Stasio Šimkaus konservatorijai dabartiniai, tada buvo aukštesnioji muzikos mokykla ir tenai grįžom, reiškia, į mokslus ir su merginom nuėjom į parką į šokius, parke šokiai parke. Čia būdavo, tai čia. O kur jūs čia buvot, kur gyvenot, kur vykote šokiai? Bent parkas, kaip jisai dabar. Čia Klaipėdoj? Taip, prie universiteto taip, dabartinio. Taip, taip. Ir parke su merginom. Kar parke, tiksliau. Supratau, čia visai šalia. Taip, taip. Ir mes su merginom tenai siautėjom ir tada pašokdina, palydėjo ir taip prasidėjo mūsų kelionė. Kiek jūs pabuvote kartu, kai jau jumise suplazdėjo Monikėlė? Monikėlė suplazdėjo, tai o, man jau buvo metelių. Suplazdėjo pirmiausia, 7 metus pralaukė, kol aš grįžau į Klaipę. 2 metai Šimkaus arba 5 metai konservatorijoje Vilniuje, kol aš mokiausi, tada mes tik tai sukūrėm šeimą. Jis šitiek laukia, toks taip, kantrus vyras. Ką reiškia, 7 metus? 5. 5. Nes kaip buvo mamos, buvo tada žodis šventas ir mama pasakė, kol mokslai nebaigti. Jokių taip, čia. Taip, jokių šeimų, jokių vaikų. Mokslus baigė. Iš tiesų, jinai buvo visiškai teisi. Taip. Muzika yra toks mokslas, kad reikia sėdėti, reikia dirbti, reikia groti ir labai daug savęs atiduoti. Tai buvo ten kantrus, išlaukė ir šiandien turim stebuklėlį ir ne vieną, jūs esate dviejų vaikų mama. Dviejų taip? Vaikų, vyresnis sūnus 6 metais, vyresnis už Moniką, tai jis yra mano pirmagimis. Mhm. Irgi muzikalus. Jis susijęs gyvenimas su muzika? Ne, jisai su teise. O. Susijęs taip, jisai taip, su teise, racionaliai. Nors šiai dienai jisai paprikaištauju, kodėl mama tu manęs neprivertė, nors tada kategoriškai buvo, tada buvo karate laikas ir tada treniruotės ir šitas. Bet yra muzikalus, moka groti kokiu nors instrumentu gal? Pats mokosi gitara ir šiaip labai muzikalus ir dainingas berniukas. Aš niekaip nesprantu, žinokit, atėjusi jūsų namus, kur pasuksi galvą, ten yra paveikslai. Ir paveikslai yra jūsų Monikos, ar ne, tapyti? Čia yra kai kurie miečio. Bet labai, labai daug. Bet labai daug ir ten. Ir papuošalai ir papuošalus kūrė. Žodžiu, talentinga iš visų pusių. Galvoju, kaip tokį darbą nutapyti, ką jinai ten turi galvoj, tai ką jūs ten į tą savo vaiką įdėjot, kad jinai šitoks talentas skleidžiasi. Kaip jūs, kaip mama, jaučiatės, kai tas vaiks tokia visą? Žinokit, didžiulė atsakomybė. Mhm. Didžiulė atsakomybė būti šalia tokio vaiko, kol dar vaikas yra. Mhm. Ir mes vos nepadarėm klaidos, kad mes į teisininkės karjerą planavom. Ir muzika buvo šalia. Nors aišku, aš mačiau, kaip mama gali nematyti, kad jinai talentinga, kad jinai muzikali, kad jinai tikrai klauselė ir taip toliau. Nuo 4 metų jinai šoko baletę. Te trečia mūsų viščiukų partija ten ir taip toliau. Muzikiniam teatre. Taip, taip, tada vaikų spektakliai buvo labai populiarūs. Skauda.
Ir aš ją vedžiodavausi visada į muzikos mokyklą kartu ir jinai šitoj muzikoje gyveno 5 metų, jau jinai smikelį paėmė į rankeles. Ar Monika noriai eidavo mokytis? Iš pradžių smuikelis, paskui kaip ten viskas, tas eiliškumas? Kiek jinai smuikelis, taip, tai mokykloje muzikos 8 metai, tada bandėm ir dailę, bet kažkaip sunkiai susidėliojo. Prasidėjo, o dainavimas šalia visada būdavo. Tada dainų dainelę ją išvedė kaip dainininkė, jinai čia tik pokštelė, kaip fejerverkas. Kiek metukų jai buvo? Jai tada buvo 14. Toks tai mokytojas labai fainas Janonis, jis Ažolino gimnazijoje. Ir sužibėjo ant toj dainų dainelį. Taip, taip. Jos kokia tenai... dainelė buvo, ar atsimena? O Happy Day jos buvo tenai, taip. Muzika svarbiausia, kaip jį sako, Monikos Liubinaitės iš Klaipėdos Ažolino gimnazijos vadovo Dianos Paulauskaitės ir Audriaus Janonio auklėtinės gyvenime. Oh, happy day. Padainuosiu dainų dainelį, jie patys aranžavo, namuose pas mus repetavo ir... Tai jau nuo tada, nuo 14-metės, išėjo į televiziją. Jau... Tada jau buvo kapela A, jinai dainavo, taip labai daug davė jai tokios patirties. Kaip jūs priprantat, kad jūsų vaikas, nes mamai vaiks visada vaikas ir kad ir kiek metų būtų, aš pati mama tai žinau, kas tai yra, kad yra žinoma tokia, kad yra vertinama, kad yra nagrinėjama po kaulelį, kad yra mylima ir kartais nekenčiama, nes taip, tu esi tikrai padėtas ir vat prašau, ir ne visi žmonės geranoriški. Tai kaip jūs su tuo susitvarkot, nes širdį visada skauda? Išmokau. Aš turėjau išmokti šitą ir dabar aš į ją žiūriu kaip į savo vaiką, į savo... Nuostabų vaiką, be galo šiltą, be galo jautrų, todėl jai nėra paprasta. Tokiem žmonėm kaip jinai, nėra paprasta šitam šou versle. O kaip Monikos ryšys su broliu? Jie susitinka labai retai, nes tikrai Monika užsijėmusi, jeigu jinai mėgsta labai pabūti viena, pavaikščioti, paklausyti muzikos, paskaityti. Todėl... Aš jai visada ir sakau, tu rask savo visada laiko. Kad neišsibarstyti. Neišsibarstyti, ne? Taip. Jie viskas tvarkuoja ten, viskas gerai, bet jie yra labai skirtingi. Sūnus yra be galo šeiminiškas ir ten išpratėjęs dėl savo šeimo. Kokia Monika buvo paauglystėj, vaikystėj ir ar jinai buvo ta pasiutusi, ar jinai buvo rami, ar ji buvo uždara, ar labai atvira, ar ji buvo lipšni, o gal kažkokia labai paslaptinga. Kokia ji buvo mergaitė? Aš sakydavau, angeliukas. Aš ant jos ne karto nesu per gyvenimą pakėlus. Iš tikrųjų. Prieš ją balsą, aš jos nesusiba, kas be būtų, visko buvo. O tėtis tada, ar kaip jinai užaugo? Taip... Su tėčiu būdavo kartais, tėtis burptelėdavo, bet aš tada irgi tėčiu sakydavau, Aš labai graištai buvau auginama aš, pati asmeniškai. Jį padykusi, išdykusi, bet... Tais laikais tėvam nebuvo laiko, kada paglostyti, pribėgti, ten pasikalbėti, tą, ką mano mamai bent jau viena augino mus su sesė. Tai visada norėjau, kad jinai turėtų va, tą raudų sieną ir pasitikėtų mumis. O tą pasitikėjimą galima ir tėvose greitai prarasti. Taip, o jūs turite tą ryšį? Be galo didelį. Kokia dovana. Visiška. Bet aš galvoju, koks iššūkis yra Monikai, kai jinai mato mamą ir tėtį. Kiek jūs jau metų esate su Vytautu kartu? Bendruoju sumo 47. Įsivaizduoju, tai yra toks retas atvejis šiandien dienai šeima, kad iš tikrųjų va, ta tradicinė, ta tikra šeima neišsiskyrė, kad jūsų vaikai turi ir mamą ir tėtį kartu. 47 metus gyvenat, o žinokit, vat, mus pasitiko, arbatėlės padarė virtuvėlį. Vytautas iš visų jumorų neįtikėtinų. Rytelė, nu, dabar tu patylėk, aš kalbu. Kaip jaunavedžiai, jūs jumise kažkaip, nu, tikrai nesate
užsizulinę, kažkokie jau nuobodus vienas kitam. Atrodo, pakankamai kaip įsimylėję tik. Kas čia su jais yra, bet suprantat, aš linkusi į gyvenimą labai paprastai žiūrėti. Džiaugtis, ypač va šitas visas karantinas, visą tą situaciją. Vėl davė mums tokią pamoką, džiaugtis čia ir dabar, džiaugtis šią dieną, džiaugtis tuo, kas yra šalia ir visko, ką tau Dievulis duoda. Bet kaip aš ir sakau, koks iššūkis Monikai, kaip jai reikės sukurti šeimą, dėl ko aš ir kalbu, kai mato mamą ir tėtį, žinoma, kad visko yra, būtų keista, jeigu visą laiką tik gėlytės. Aišku, kad yra ir tuo akmenėliu, ir jos reikia praeiti kartu, yra pykčių ir natūraliai visko gyvenime. Bet kaip jai, kai jinai ir mamą ir tėtį turi, ir kaip jos meilės klostos, jūs viską žinot apie ją, tai tikrai ir kūrybai save atiduoda, aišku, bet be meilės nebus kūrybos ir širdis vis tiek visada plazda. Kaip tai, Monikai, klausykit, nebus lengva. Jinai turėjo santykius, kiek žinau, ilgai, daug metų. Taip, 8 metai. Ir priimti sprendimą nebebūti kartu, tai irgi didžiulis iššūkis pačiai sau. Kaip jie jautėsi, ar jums pasidalina? Žinoma, jinai nelabai gerai jautėsi, nors, žinot, aš, vat, būdama visada iš šalies, visai aš jau buvau galvojus. Mamos jaučia. Be abejonės. Be abejonės. Jaučiau, kad viskas, bet niekada, kaip aš sakau, vaikelį neužbėg, įkvėkėm už akių. Natūraliai turi. Išlauk, jo. Mes turim visada visko išlaukti. Nes jį paleido. Tada bus blogai. Paleido viską. Ir tada paleido sunkiai, nei kokius metelius, tai truputį buvo tas kirminėlis, bet paskui mes labai daug kalbėdomės ir jinai pati su savim labai daug. Žinot, jinai tas jautrus vaikas, kuris saugoja savo tėvus. Ir man jinai daug ko šiaip sakau iki tos, kol aš jai nepasakiau, kad aš turiu būti tavo dukrytė raudų sieną. Turi vieną geriausią draugę, kurią gali labai daug papasakoti. Ir tai labai teisingai. O buvo labai atvira visada, tokia atlapa širdė mažiukė. Tokia visada švelni gerutė. Paskui pasitimo pasėtinai. Viskas išlindo. Kipšiukai, nuo paauglys, tai, bet aš vėl labai norėjau visada pasitikėti. Leisdavau ir su tą patį kapelą, kai pradėjo dainti. Tai 15 metų gi buvo. Ir pagastroliuoti. Pasitikėjo, išleisdavo. Jo, tėtis paprikaištaudavo, o aš taip prie lango ir stovėdavau. Ir leisdavau pabūti su draugais ilgiau. Nu ir kada grįždavo namo? Visai grįždavo. O mamytė prie lango ir laukdavo, bet ir jinai paskui mamyt sako, ačiū, kad tu taip leidai man. Aš kaip pagalvoju, ką jinai praėjo užsienyje, kur jinai yra Amerikoje šitiek metų ir Londone, ar ne viena. Nu gerai, pokalbiai, taip, telefonu, palaikymas, bet realiai tai gyventi savo gyvenimą ir tiek sunkumų praėjo. Visiškai taip. Kaip jūs išbuvote, kaip mamos klausimą? Labai sunku buvo, labai eklė, tikrai labai sunku. O kodėl tiek ilgai ten buvo ir savęs taip ieškojo? Ten, kas? Amerikoje netiekinai ten daug. Svečiose šalyse vis tiek. Jo, bet paskui Londone jinai ieškoja, visame tame jinai ieškoja savęs. Bet aš dabar tokia mintis ateina. Juk jeigu nebūtų praėjus pro tą vargą, jinai niekada nesukurtų to. Jinai nebūtų tokia, kokia jinai šiandien yra. Nes tik tai mus formuoja, tie sunkumai, tie tokie nepatogios situacijos, diskomforto zona, kur esi įspraustas, ten kažką ir ar padavėjai dirbo, ar kažkur ten kažką, kada žinau, kad jinai praėjo. Ir padavėjai. Tai reiškia, užsiaugino odą, jinai pajuto ir tą, ir tą, ir tą, ir tą, ir šiandien dienai nesusireikšminusi žvaigždė, o jautrus ir žmogus, kuris vertina gyvenimą ir žino, kad visaip gali būti. Taip, būtent. Tai tik tai tokią patirtį turėdamas tu gali ir jinai šiandien tikrai yra, žinokit, ir švarės savo tas, to viduminai, ne apie nieką nekalbės blogai, va tokia, nes jinai praėjo šitą kelią visą. Jūs kiekvieną dieną esat su savo vaiku, nes paveikslai tai yra namuose, papuošalai namuose, ar dažnai pasipošėt jos kurtais papuošalais? Kokie gražūs papuošalai, kad dažnai, kas matytų? Labai dažnai, ir į mokyklą einu, ir į pamokas einu. Ir kaip jaučiatės, kad mano vaiko rankų darbo? Labai gerai, ir aš visada esu
išskirtinė su savo to papuošalu, ne su šitais, bet su šita papuošalu. Ir aš labai gerai jaučiuosi. Jis mane apkabinusi laiko. O kaip klausot, kaip žiūrit ją per televizorių, kaip į ją žiūrit, kaip, nu, kai matot, kokius sprendimus jinai priiminėja, ką jinai daro, kaip jinai kalba, kaip vertinat, kaip žiūrit? Atskira tema, žinokit, kai jinai pradėjo ypač Lietuvos balse, buvo auksinis balsas kažkada, tai kažkaip labai viskas kitam lygmenį buvo ten. Čia visiškas yra šou. Tai praeitais metais man buvo sunkoka. Tikrai. Žiūrėti Lietuvos balse, kaip jinai yra? Ne, ne ją žiūrėti. Aš ją priimu. Žinau, kad jinai, nu, ten ir su koja mygtuką paspaudė. Tai jis, žinot, kiek komentarų. Tai kodėl jinai su ta koja paspaudė? Nu, Monika sako, nu, nežinau, kodėl aš paspaudžiau su koja mygtuką. Ar rašė labai, kad su jau praleidau. Komentarų. Ir netyčia, jeigu paskaitydavo komentarus. O jeigu dar netyčia, tai jau paskui gaudavo pipirų, kam parašiau kokį nors. Nu, nepatinka, nežiūrėkit. Vaikai, mama, nes nerašinėk tu nieko. Šiemet aš nieko neskaitau. Aš ją priimu tokią, kokią jinai ir aš tai ją puikiai žinau. Ir aš šiaip tai man nelabai ir pakomentuotų, kas. Man nereikia. Aš arba patylėsiu, arba... Jūsų lūpomis kalba išmintis, nes iš tikrųjų pats žinai, kaip yra. Žinoma. O visam pasauliu nei tu įtiksi, nei tu patiksi. Tu ir neprivalai. Aš jai visada sakau, tu ne tas kaldainiukas, kad, čia kad visi, tu visiems taip, čia turi įtikti. Taip, kad tau visus skanu ir taip toliau. Ne, ne, bet iš kitos pusės labai gerai, kad jūs esat brandi ir suprantat, nes yra kiek žmonių susirga nuo to negatyvo, nes žmonės linkia taip pakomentuoti pasislėpusių vardų. Ir būtinai blogai. Ir būtinai blogai, nu, pasakyk kažką gero, bet čia yra tų žmonių problema, įtegu jie. Tikrai nemanau. Ir aš jam mokau, tu, tegul, taip, tegul jie turi tą savo nuomonę, tu geriau tada nežiūrėk ir aš tada nežiūriu, jai irgi šiemet lengviau, nes jinai labiausiai pergyveno, kaip mama ir tėtis sureaguos. Jo, žinokit, čia buvo stigma didžiulė, tai aš šiemet visiškai ramiai žiūriu, jinai šiemet jau ir kitokia kažkokia, jinai visada kitokia. O kaip klausyti jos dainas? Žinokit, va, ir ašaros rieda, ir džiugesys. Šiurpuliukai imperuoja. Oi, ne ta žinokit. Ir kiekvieną kartą kitaip. Vis tiek, kiekviena ta daina. Jaučiat jos emociją. Jo, tai aš tai žinau, kaip ta daina ateina į jos gyvenimą. Ir bet ji pati kūrė, atsiprašau, jinai pati kūrė ir muziką, ir žodžius. Be abejo. Viską, jas, nu kokia talentinga. Taip. Paveikslus kūrė, papuošalus kūrė, muziką kūrė, žodžius kūrė, groja smulkiai. Ne, nu viršūnė, tai klausykit, besilaukdama, kokius kerus į save dėjot, ką jūs ten nieko sakėt. Suvinėjau, grojau, labai daug koncertų klausiau. Neštumo metu, toj palaimingoj būsenoj jūs buvot kūryboje. Aš buvau, tuo metu, žinokit, buvo, jau Vytukui buvo 6 metai, jau kažkoks tai buvo praėjęs tas mano sunkesnis toksai periodas. Šeimos kūrinimo etapas, ten nesvarbu, kad ir gyvenom, ten ankšta buvo, ten vienam kambarėlį ir Monika ir Vytukas bendroji virtuvė, mes tada taip gyveno. Taip, taip. Bet labai faina buvo vis tiek ir jinai tokiam labai dvasinė ramybė tokia, jinai tada gimė man su tokiu džiugesiu atėjo gyvenimą. O jūs žinojot, kad mergytė? Man sakydavo, nu, bus berniukas, gerai atrodai. O aš taip viduj ir vieną kolegę sutikau koridoriui mokyklai, sako, ką čia nešiesi. Sakau, Vasiuliukai. Sako, ką jau dabar darysi? Sakau, Monikai. Sakau, dukrytį suvinėsiu suknelę. Sakau, iš kur tu žinai, kad bus dukrytė? Nors man sakė visi berniukai, o bet aš galvoju, bus Monika. Ir kai jinai gimė, aš, Monika! Buvo toksai fejerverkas dar tenai. Tai jūs žinojot, kad bus mergaitė, nuojauta motiniška, tą sakė. Buvo. Ir net vardą buvo iš anksto sugalvojus. Taip? Mes buvom su draugė sutarusios, vienam kambarį gyvenom. Tai sakom, jeigu pas kurią bus pirma, arba Milda, arba Monika. Jinai pirmą mergytę pasigimdė. Jos Milda? Rasuolė, jo, jinai pasiėmė Mildą, man liko Monika. Bet jai taip prilipo tas vardas ir tikra Monika. Aš kažkur dar irgi paskaičiau, kad mokykloj ar kur, kad buvo įsimylėjus berniuką, bet lyg jis apie tai nežinojo, nes tai jam nesakė, o pats nenujautė, kokie tie vyrai, nu klausyk, žinokit, nepa... jinai berniukai. Kompleksų daug turėjo, jinai tokie būdavo tokio... Jau pavalgysiu mergaitę jo, kiniečių restorane, tokia jo meškiukas toksai. Ir nesijauti nei ten, kad graži, kad kažkokia simpatiška, visos aplinkui gražios mergaitės. Ir jinai va šitą kompleksą. Bet jinai populiari buvo draugų tarpė, nes jinai buvo turėti tą charizmą. Charizmą. Tą charizmą, tą savo jautrumą ir individualumą jinai turėjo jau nuo.
Nu tai dabar į pačią kamerą atsisukit ir Monikėliai, nu, du sakinius pasakykit savo vaikui, nuo mamos, dar. Tu pati žinai, kaip aš tave myliu. Tu esi mano kiekvienoje mintyje, kiekvienoje lastelėje mano kūno. Svarbiausia, tu būk sveikutė. Ir daryk tai gyvenime, ką tu nori daryti. Nes tu tai darai puikiai. Praskriejo laikas, nes tikrai labai įdomus pokalbis buvo. Tikiuosi, kad ir jums, Delfi TV žiūrovai. O laidos įrašą galite žiūrėti Delfi portale. Ačiū jums. Gerą vakarą. Bus kaiva, bu gera. Nieko neprisidaryk, nes aš jos po šiai dienai bijau. Ir štai nuo tos knygutės, jinai užsimanė to takso, išeinant į tą turgų, sakau, nebaimink jį surasti, sakau, ieškokit, bet neraskit. Kaip visi žmonės, noriu būt mačiau. Ar nusimato? Nusimato. Na, baigėsi ramus gyvenimas. Ne visi miltai vienodi. Biresni, geresni. Tešla nesušoka, išsikelti moka. Ekstra. Tai Kauno grūdai. Kad nebūtų sunku atsikelti, Oilės ND3 su juodųjų ikrų aliejumi. Gerai savijautai ir normaliai imuninės sistemos veiklai palaikyti.